Tai sveiki sugrįžę į mūsų kanalą. Labas, Benai. Labas. Ką mes veiksim? Sugrįžę. Mes maišysim spalvas. Kokios tam spalvos sumaišytos? Duona ir tuona taro ragas. Jo, ir mes turim dažų. Aišku, čia jau primaišyta. Bet pamėginsim sumaišytą, ne? Nu, tai tada sušlapink teptukas truputį. Sušlapinai? Tai paim geltų raudoną. Ir tu čia va pamakaluosim. Ir tu paim. Aš paimsiu. Vai čia. Čia jau tie mūsų dažai, tai olialia. Na, aš paim. Čia nešvaru yra banukai. Ne. Čia jau tas tiek primaišęs. Gerai, tu dabar paspalvink raudonai. Aš savo paspalvinsiu. Va, žiūrėk. Dabar paims mamo raudonos. Rankinė darysi. Yra rankinė. Va, gavos kažkokį oranžinį. Nu, tu paim geltoną dabar. Aišku, čia akvarelė, tai nežinau, kas čia gausis. Nu, tu čia pratrinsi tą lapą, žinok. Netrink tiek daug. Mes dar galim pabėginti va šitą. Raudona ir mėlyna. Paimkim raudoną. Ir mėlyną. Bet tu labai trini, žiūrėk, čia jau popierus išsitrini. Va, ir gavosi violetinė, matai? Nu, nelabai čia pritaikytas tokios spalvos mums. Tu šitą imk mėlyn. Dabar raudona. Ne, dėk čia. Netrink tiek daug. Matai, čia jau popierus makaluojas mum. Nemoku. Dar biški mėlynos reikėjo. Jo, gavosi, ne? Ir čia dar vien. Ranka didelė. O kojas kur? Nenukristų nuo kėdės. Oho, koksai čia. Susilenkęs. Nu va, matai. Oi, aš pati vos nenukritau. Nu, gerai, ane? Kalbėjau su vyru ir nusprendėm, kad mes su Benu varom dabar į žaidimų kambarį, nes jis kaip ir buvo prikalbėjęs Benui, kad jie važiuos savaitgalį. Bet dabar jisai gavo pasiūlymą berods eiti darbą. Tai sako, varykit gal šiandien, nes paskui, nu, aš sako, dirbsiu ir niekur nebenorysiu. Gali. Tai varom šiandien, nors jau tuoj 12 valandą, bet paprasta diena gal nebus ten daug žmonių. Ir biški pažaisim ir varysim namo. Nereikėtų, ne? Ne.
tu žinai, kur važiuoti jo? Jo. Bet jau vas neužmigo ponaitis. Jau teko kalbinti. Nu, jau nebetuoli liko. Pasikeitė pavadinimus, man atrodo, čia kitaip vadinus. Dabar... Nu, pažiūrėjom kainus, tai... Šakis, kas čia per ką? Du šimtai šiam devynios kronos. Nu, aišku, čia gali būti kiek nori. Bet tai kosmosas, mes vis tiek čia pabūsim, ką žinau, porą valandų, tai čia virš 2 eurų. Nu, einam pažiūrėti, kiek mes čia sumokėsim. Hi, ja, en bilet. Kur mangė? Oi, kan jai betalo kontant ošo kort? Jo, duosiu ranką. Šiu. Čia sintė. Reiglį. Kaina. Kaina tai kosmosas. 3 eurų. Man atrodo, mes čia daugiau benukai nebevažiuosim. Nu, kosmosas, ką aš galiu pasakyti? Kosmosas. Nu, kada čia tokios kainos, aš nesuprantu. Aš nesuprantu. Viskas čia už tai, kad pažaisti. Daugiau tu čia nieko negausi už tą kainą. Jeigu nori kažką valgyti, tai vėl turi pirkti tai. Nu, brangu, brangu. Nu, eik, eik, eik. Lengviau tinti be Beno. Lėksim dar čia, ničia. Ne vieno vaiko nėra. Palauk, nusileisim dar vieną kartą. Ateik ir tada galėsim eiti kitur. Biškai pasislink. Aš irgi noriu čiuošti. Ateik. Kelnes neslysta. Stabdo mano kelnes, Ben. Ne, čia nori. Oi, oi, oi. Vien, du, trys, go.
Negaliu nukrist, Lala. Negaliu nukrist, Lala. Negaliu nukrist, Lala. Iškepiai. Iš naujo. Vienas, du, trys, go. Lava, lava, kepa verda. Lava, lava. Nu. Greitai, bėgam, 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 bėgam. Lava! Iškepė. Por Bema. Nebijo aukščio, man čia jau biški aukštokai. Plius mano kelnes neslystų, tai man su čiožimu ne kažką. Nepagalvojau, kai rengiaus iš tikrųjų. Nu, svarbu vaikui faina. Man ir taip gerai. Aš tai neįsiu, man baisu. Truputį pabuvom porą valandžikių. Išprašiau jau vaiką, sakau, važiuojam. Reik valgyt pasidaryti, jau po dviejų. Darėm spagečių. Spagečių su mėsyte. Tu nori padažą? Nu, tai valgom skanaus. Skanaus, kirsiu tau. Nu, kirsiu mane. Palauk, kur tu buvai dabar? Nu, tu gali eiti čia kažkur į priekį. Aš tave nusukirsiu. Nu, palauk, tu dar nenukirsiu mane. Kur tu eisi dabar? Ten. Negali tiek toli eiti. Ar ten? Su kuo tu nori eiti? Ten. Gali eiti ten. Su šitu. Aha. Ar ten? Ne, vieną tik kartą gali paeiti. Ten. Nu, paskui, bet jeigu tu čia eisi, aš tave nukirsiu. Ne. Tada neik. Dabar mano eilė eiti. Ne. Aš einu čia. Okay. Oi, aš pražiopsuoju vieną kirtimą. O-o. Kur? Nu, aš jau paėjau savo, aš galėjau tave čia nukirsti. Bet mama žiopla. O. Tu eik dabar su šitu į priekį, kad aš tavęs nesuvalgyčiau. Čia? Aha. Ne. Dabar aš einu čia. Tada einu čia. Aš ten stovėsiu dabar. Kur tu eisi? Ten. Eik ten. Nu, eik dar. Aš noriu nukirpti tave. Nu, tai reikia prieiti prie šaškas, kad galėtum nukirsti. Ne nukirpti, o nukirsti. Ne, dabar tu eini, aš paėjau. Gerai, eik čia, aš tau niek nepadarysiu. Niekam baigėsiu. Einam čia. Dabar aš. Nu, kur eisiu? Čia mamos yra. Kurie? Nu, nes mano balti tavo jodė. Jeigu tu eisi čia, tada aš tave suvalgysiu. Ne. Tai eik su kitu. Ne, tu būk čia. Su kitu bandyk eiti.
Nu, tai gali eiti čia tada. Gerai. Tu nori nukirsti mane? Man atrodo, aš įkliuvau į spąstus. Aš tau padėjau, bet pati nebeturi kur eiti. Aš eisiu ten. Žiūrėk, jeigu aš einu čia, tu mane suvalgai, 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 aš einu tada čia. Aš einu čia. Ne, tu taip negali eiti, tu gali tik ant juodo, bet aš tave suvalgysiu dabar. Kodėl? Nu, nes tu prieėjai prie manęs ir aš taip šoksiu ir suvalgysiu. Nu, tai būk čia, eik su kitu. Eik čia jo kažkur į priekį. Kažkaip tu protingai žaidi. Mama, tau padedu pati toj kapiš. Ten aš einu, aš pabūsiu. Ai, aš einu čia. Einu ten. Ne. Aš suvalgysiu tave. Ne, ne, ne. Negali eit ten. Nu, tu turi dar tų ėjimų. Tu gali eit čia, gali eit čia. Gerai. Aš einu čia. Ir aš noriu tave draskyti. Nu, draskyti tu nori. Suvalgyti tu nori mane. Jo. Nu, tu dabar turi eiti kažkur. Kur eisi? Negali tu ten eiti. Čia mamos yra. Tu piktas. Jo. Aš piktas ir. Tu gali eiti dabar čia, aš tau niek nepadarysiu. Nes tu tu... Ne, ne, nesu šituo atgal negalima eiti. Tas eina čia. Ir kur dabar mama eis? Palauk, mama, jeigu... Ai, mama gali čia eiti. Nu, kur Benas eis? Palauk, dabar Benas nebeturi beveik kur eiti. Tu gali eiti čia su šituo. Aha. Nu, aš einu tada čia. Ir aš einu. Ir dabar jau viskas. Kur tu beisi, aš visur tave suvalgysiu. Ne, žinau. Aš žinau, kad tu nenori, bet tu jau nebėr kur eiti tau. Paskui tu mane galėsi valgyti. Ir aš tu suvalgiu tu ir tu. Ne, aš galiu tik vieną suvalgyti. Galiu ir du suvalgyti. Tu turi dabar galvoti, kur eiti. Jeigu tu eisi čia, aš tada suvalgysiu tavo du. Ne. Jeigu tu eisi su šituo čia, aš tik vieną suvalgysiu. Nu, aš suvalgysiu vieną. Va. Ir dabar vėl Benus palauku. Benus vėl... Benas vėl turi eiti dabar. Negali eiti atgal, turi eiti priekiu. Nu, eik, nes aš vis tiek tave jau valgysiu dabar. Nu, nėra tau kur eiti, mažukai. Mes jau esam šalia viens kito. Nu, dabar aš žiūrėk. Suvalgysiu. Vienas, du. Suvalgau tave, du suvalgau. O dabar, kažiu, galima atgal kirsti atgal? Galima ar negalima? Ką? Galima. Tu suvalgyk mane, žiūrėk. Ne, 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 ne šitai. Tu su tuo eik atgal ir suvalgysi mano, ne su šituo, su šituo. Taip, šok. Opa. Ir šitą pasimk. Nu, šok. Opa. Ir pasimk šitą. Ar suvalgysiu? Nu, tu suvalgiai tik vieną dabar. Nebuvo dviejų mažukai. Dabar aš suvalgysiu tą. Nu, palauk, dabar, palauk, aš dabar einu. Aš nenoriu, kad tu mane suvalgytum, todėl reikia galvoti, kur eiti. Aš einu čia. Aš tikiu čia. Aš irgi. Tu gali eiti čia, aš tau niek nepadarysiu. Aš einu čia dabar. Dabar Benas einu. Kur? Suvalgytumą. Tu gali eiti. Tu gali eiti čia gal? Ne, negali ten eiti. Nu, nes tik vieną žingsnį gali eiti. Negali turėti taip. Bet aš dabar tave suvalgysiu. Ne, nu, bet tu nebeturi kur eiti, mažukai. Tu su šito paeini. Ir aš vienas, du, suvalgau du. Aš noriu laimėti. Nu, suvalgysiu du.
Bet jau toks žaidimas. Tu kai išmoksi žaisti, tu tada mane suvalgysi ir tu laimėsi. Aš dabar tave biškį mokinu. Mama. Tu dabar eik čia, čia arba čia. Gal čia, nežinau. Ne, čia nesu. Eik čia, nes paskui nebeturėsi kur eiti. Aš suvalgysiu tai visą. Ne, eik čia, sakau. Ne, čia. Paskui, bet galėsi eiti tik čia. Ir aš tave suvalgysiu. Eik čia geriau. Gerai. Bet vis tiek, benukai, tau jau kapėts. Aš noriu tavo suvalgyti, tu nori. Bet tu negali. Bet aš moku suvalgyti. Nu, tu turi dabar eiti. Arba, arba čia, arba čia, arba čia, arba čia. Bet aš vis tiek tavo suvalgysiu. Ne. Nu, nes taip, taip žaidžia mažukai. Bet aš nenoriu, norėki tu. Ne, mes tuoj pabaigsim šitą. Ir tada galėsim iš naujo žaisti. Tada gal tu laimėsi. Ten? Net gal negalima eiti. Ten? Nu, bandyk eiti. Bet jeigu tu čia paeisi, aš tada suvalgysiu tave iš karto. Negalima šitai. Nu, gerai. Pim, pim, aš laimėjau. Duok peikis. Gal paskui tu laimėsi. Nu, palauk, aš turiu eiti, žiūrėk. Mama nebeturi kur eiti. Mamai kapiš, tuoj bus. Kapiš. Aš einu čia, tada tu šoki čia ir suvalgai mane. Šitą jo. Ne, ne, tik vieną. Čia matai, nėra tau kur šokti. Gerai, tu suvalgiai. Man vėl reikėt, aš vėl neturiu kur eiti. Aš einu čia, žiūrėk. Ir kur tu šoksi dabar? Su kuo? Ne, mažukai. Žiūrėk, aš paėjau čia. Tada tu šoki čia. Ne, su šito, su šito. Ir suvalgai mane. Tu ar vieną? Vieną. Aš dabar tave suvalgau vieną. Oh my god. Ir dabar Benas eina kažkur. Kur eini? Nu, tu turi daug kur eiti. Nu, eik, eik, eik. Eik, jo, čia saugu. Čia saugu, jo, eik ten. Ne, šitas negali eiti ten. Ok. Ir keturi, mano turi vieną. O, man ateina negeri laikai. Ir aš neturiu kur eiti, nes visur tu mane valgysi. Aš einu čia. Tu dabar valgyk šitaip ir šitaip. O, ne. Aha, tu tada taip turi šokti. Vienas, du. Matai? Vienas, du. Ir šituos suvalgiai. Aš turiu vienas, du, trys, keturi, penki. Penki, devyni. Šeši, mažukai. Gerai, aš einu čia. Kur tu eisi? Tada aš suvalgysiu tave. Ne. Tai eik čia. Kur tu eisi? Tu dar gali eiti čia, čia eiti. Ten. Nu, tai eik ten. Šito. Ne. Šito. Jo. Ir mamai vėl yra riesta. Mama neturi kur eiti. Aš suvalgysiu. Tu suvalgysi. Ai, ne, jeigu aš eisiu čia, tu nesuvalgysi manęs. Nu, kur Benas eis? Negali eiti atgal. Tu gali čia eiti. Nu, dabar. Ai, tu nepamatėjai. Tu gali čia, žiūrėk, šokti ir mane suvalgysi. Nu, atsisėsk, mažukai. Šitą pasimk. Ne, vieną. Tu turi vieną ir kuo aš turiu? Nežinau, septynis. Ne, jo. Vienas, du, trys, keturi. Penki. Penki. Še. Sesi. Devyni. Septyni. Mažukai, tau su lietuvišku skaičiavimu sunkiai. Gerai. Nu, suskaičiuok norvegiškai. En, tu, en, tu, tri, fyra, fem, seks, sy. Bra, vėl de bra. Gerai, mama įkliuvo. Jo. Ai, mama gali eiti čia. Kur tu eisi? Nu, tada aš suvalgysiu. Ne, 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 ne. Eik čia, su šitu. Ar suvalgysiu? Ai,
Ne, nesuvalgysiu. Aš suvalgysiu. Jo. Aš suvalgysiu tu. Aš einu čia. Aš suvalgysiu tu ar vienu. Tu dabar su šito geriau valgyk mane. Ai, bet čia jau nelabai svarbu jaučiu. Nu, gerai su šito valgyk. Ten suka. Aha, čia šoka. Ta suvalgė vienas vieną. Dabar aš suvalgysiu tavo vieną. Ir tu tris yra fem. Fem, seks, sim, ote. Aš su mangė. Vėlėkė. Du har mangė, ja? Tu parė. Jai har parė tu. Tu iki mangė. Iki mangė. Parė lyts ar tu. Jo, okei. Na, minkit. Kur man eiti dabar? Visur, kur eisi, ten bus buvo. You can go here. But if I go here, you kill me. Oh my goodness, you can do it like that. One, two. But this. One, two. And take this one. One, two. Ir šitą pasiimk. Yeah. Ai, ai, ai. One, two, three. Four. Four. Seven. No. Six. No. Again. One, two, three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. Ten. Šitas pasmirdo, nes nebeturi kur eiti. Dabar aš suvalgysiu. Ne, šitas susmirdo. Fui, fui, smirda. Benas laimėjo. Yeah. Daug penkis tu laimėjai. Valio. Smirda tu. Kur mes eisim dabar? Niekur. Niekur. Eisim. Kas čia buvo telekui? Aš nujungu, aš įsijungu, ir tada laugu, ir tada tu filmuoji, tada įjunga kompiuterį. Vėl įsijunga. Mes eisim jau plaudom tuko. Einam. Einam plaudom tuko, jo. Ir ką tada darysim? Knygna. Knygna ar knyga? Knyga. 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 Žiūrėt knygą ir eisim meguką? Jo, žiūrėsim meguką. Labanaktis. Labanaktis.